Nu ką, sveiki bičiuliai, dabar kadangi karantinas, turbūt labai labai daug žmonių sėdi daugiabučiuose ir žiūri būtent į mane, bet nesvarbu. Tai šiandien ištestuosim dar vieną paspirtuką, Zero 10X, taip jisai vadinasi. Palyginus su tais, kuriuos mes testavom su ryčiu, tai šitas yra, žinokit, visiškai kitas žvėris. Iškart pasakysiu, jo maksimalus greitis yra 65 km per valandą ir jisai gali nukeliauti iki 110 km. Iki 110 km, tai su eko, čia su eko režimu, tai galima nusistatyti, kad būtų tik galinis varomas ratas, arba tik priekinis, arba kad abudu būtų varomi ratai. Ir čia yra 3600 vatų šitam paspirtuki. Su šituo tikrai žaisliukų reikia nejokauti, todėl pasiėmiau aš kaip visą laiką šalmą. Tik šį kartą užsidėjau GoPro ant viršaus ir pabandysim truputį prasilėkti su juo, nes su viena ranka laikyti gerą greitį ir tuo pačiu filmuot su šitą kamerą man bus truputį, manau, pavojinga ir sudėtinga. Kas dar apie šitą žaisliuką, sveria 35 kg. Na ir žinoma, pati didžioji dalis tai yra baterija. Baterija čia, žinoma, po apačiu. Kiek krovimosi laikas, nežinau, bet turbūt bus tikrai ilgesnis krovimo laikas. Gali būt, manau, kokios 6 valandos, kažkas tokio. Kas įdomu, kad čia yra net raktelį. Pirmą raktelį įkišat, įsijungiat, rodo įtampą, tada mygtuką įjungimo ir čia net yra kaip ir bėgi. Pirmas, antras, trečias. Tai nereiškia, kad jums važiuojant reikia dar junginėti bėgius, tikrai ne. Tie, kaip man sakė Edgaras, kad čionais bėgių tas pasikeitimas reiškia, kaip greitai paspirtukas startuoja iš vietos. Tai tas pirmas bėgis, jisai toksai ramiausias. Trečias jau tiesiog šauna iš vietos. Tai net būna labai sunku išstovėti stabilinto paspirtuko, nes aš jau biškį buvau čia lakstęs maksimos aikštelėje. Tai jo, ir vairas irgi nusilenkia, bet neprisifiksuoja prie galo. Tai tas truputį jo transportavimas yra sudėtingas ir komplikuotas, nes jis tiek 35 kg nėra tiek mažai. Tai čia toks įvardinčiau kaip minusą. Daugiau minusų turbūt nelabai pas jį ir yra. Tai dabar lekiam pas Zutkį ir pažiūrėsim, kaip Zutkį patiks šitas paspirtukas. GoPro start recording. Va, kamera filmuoja. Lekiam. Jo, 5,6 kilo per 9 minutės nuvariau. Pažiūrėsim, kaip Zutkelis lieks. Kojelė nulenkta? Jo, jo. Gerai. Ar nukrisi? Tai jeigu nukrisi, tai kad tu nukrisi, tai baika, bet kad paspirtukas nukrisi, tai negerai. Jo, šiaip reikėjo gal jam duoti savo šalmą. Man atrodo, Zutkelis toje golfą savo parduos, pirks paspirtuką. Nu, kaip, kus čia vyksta? Ašarėlė net iškrižti. Man tai irgi ašaros bėga. Kiam du.
Kiam duvarį? Jo, jis turbūt tik nuo kalniuko varo ant šiam 5. Ne, šiaip tai tikrai žiūri, smagiai traukia. Tas esmė, kad labai geras startas iš jos staigus, tai tu gali principė jau kaip mašina gatvėje važiuoti su juo. Kas man nelabai patiko, nežinau, visus ką reikia paklausti. Nu, kas patinka, kas nepatinka, analizė. Nevalina. Per lėtas? Ne, viskas gerai, smagus. Bet ar žinai, ką sakau, blemački, man toks kaip minusas, akvarai jau kaip mašina, tu su mašinom, tai reikėtų veidrodėlio. Nes jau nelabai galvos gali sukiot, žinai. Ir pavyzdžiui, rikiuojantis jau biški pavojinga. Na jo, yra toks. Jo. Veidrodėlis. Veidrodėlis gerai būtų. Prisidėsi visko, tai vėl masė bus kita ir... Tau viską kuo lengviau, ne? Tai... Ir šitus visus... Čia, kai ko nereikia. Bet nieko, geri diskiniai stabdžiai. Nu, 20 km per valandą ir jau nesinori greitinti ir tuo pačiu vloginti. Iš kitos pusės aš dar filmuodavau su dviračiu, kai važiuodavau. Aš galėdavau filmuoti su viena ranka, su kita ranka vairuoti dviratį iki 50 km per valandą. Tai aš atsimenu Norvegijoje, kai aš leisdavausi nuo kalno, būdavo greitis apie 40-45 km. Aš dar galėdavau su kaire ranka filmuoti kelią, o su kita ranka valdyti dviratį. O iki 30 km per valandą, tai drąsiai galiu va dar taip ir kamerą laikyti ir vloginti. Su šitu žaisliuku man jau pavojinga. Palikau zutkelį, atlėkiau iki miesto, gerai lekia. Fuu, dar kai ant turbo įsijungi, tai iš viso ašaros akysia. Bet, sako, bijau ranką šį laikyti. Tai ta prasme, nepasvirtu, kad bijau laikyti ranką, bet bijau laikyti kamerą rankoj, nes... Nu, prisituočiau, ne tas greitis, jau čia lekia kaip su mašina. Beveik visur kelyje apie 45, apie 50 km per valandą lekia. Jau tiesą sakant, vieną mašiną man pipsino, nes nebuvo šviesų, dabar Edgaras pasakė, kaip įsijungti. Tai dabar yra ir gale, ir priekį. Tik modė mygtuką reik palaikyti. Bam. Okei. Dabar jau saugiai galima bus važiuoti. Nu va, prie mano paspirtuko ežiukas. Lemba. Reikia nuvyti, nes jį čia pervažiuos. Nu, aišku, mašinu nedaug. Nu. Eik. Eini. Tau reikia įdėti po eglutę. Nu, einam, žiūrėjau. Nu va. Laikykis. Lekiam, pažiūrėsim kokią situaciją prie Akropolio. Trečiadienio vakaras. Ne vienas žmogaus, tik tais vežimėlis vienas. O tai pala, kažkas dirba bent? Ar uždarytas ir Akropolis? Suksis, nesuksis? Ne, užsidaręs Akropolis. O dar ne 9 nėra. Žodžiu, paskau daryčiu, rytės gyveno Vaišvydovo, tai man dabar iki jo namų 9,5 km. Pas mane jau iš baterijos, iš 5 padalų, kaip ir 2 išsikrovė. Nu, aš visą laiką dugnai svariau, dabar kur turbūt apie 15 km nuvažiuota. Žinoma, jeigu važiuočiau čia eko, tai turbūt greitis būtų koks 35 km, iki 40 km, tai išeitų greičiau nulėkti. Rytis, sako, noriu labai išbandyti, tai duosim jam palakstyti po Vaišvydovo. Dabar važiuoju eko režimu ir laikau patį dugną. Pats dugnas yra 21 km per valandą. Tai va būtent su tokiu greičiu, kaip rašo jau instrukcijose, tai su tokiu greičiu tu gali nukeliauti apie 110 km
Bet vėlgi, tai reikia atsižvelgti į tavo kūno svorį, tai manau, mano kūno svoris gali būti truputį per didelis šitai distancijai. Bet šiaip, kas rašo, kad šitas paspirtukas atlaiko iki 150 kg apkrovos, kas yra tikrai, tikrai stambus žmogus. Nu, Vaišvydą pasiekiau, iki, laukiam ryčio, ta turėtų prilėkti, bet dabar išsiaiškinau taip. Dabar išsiaiškinau, kad čia yra trys funkcijos. Dabar viduriukas, tai vadinasi, ne viena nėra įspausta. Tai kai nėra ne viena įspausta, paspirtukas maksimaliai buvo išvystęs ant lygaus kelio 40 km per valandą. Jeigu paspaudi eko režimą, tada maksimalus 21 km per valandą. Ir jeigu tu jį atspaudi ir paspaudi jau raudoną, tada jis jau duoda dugnais. Tai man kažkas apie 55 gal pavyko išvystyti su neutraliu, ne vieno neįspaustu, tai man jau rodo vieną padalą. Tai manau, duosiu ryčiui truputį palakstyti ir atgal grįšiu su eko. Ryti, ten tu? Iš kažkur ateina žmogus, atbrenda. Iš gelmės atbrida žmogus. Sveikas gyvas. Nu va, tau žaisliukas, truputį baterijos palikau, bet man reikės dar grįžti namo, neatsimink. Jau su šito gatvėse komfortiškai jautiesi. Jo, ja, aš tikiu. Jau normaliai. Bet čia jau ir su mocu gali ant starto jau mėginti tikrai. Sakė jo kategorija, jo, su mocu tikrai gali lenktyniauti pradžiai. Ant starto tikrai galėjau. Sakė jo, kaip ir kategorija priskirta būtų labiau mopedams yra. Bet sako, dar nėra įstatymiškai, žinai, kad... Jo. Bet man, o čia visos šviesos jau, ne? Jo, čia visos šviesos. Bet man, pavyzdžiui, tai nesąmonė, nepavažiuosi, jeigu tikrai tamsu. Nu, gal kaip tik pavažiuosi, kai bus tikrai tamsu. Nu, tai, bet tai, pavyzdžiui, nu čia, čia su normaliom... Nu, pavyzdžiui, man tai būtų, pavyzdžiui, motorolerio tikrai netoks apšvietimas. Nes jos žema yra, matai. Sveikas. Gal... Gal gali pavežti. Žinai, kur sustojau, už žiedo. Jo, ne, nu kaip, pravariau tą žiedą, kur link Heso. Tai aš ne į Hesą nusakau tiesiai, žinai, ir viso. Viskas. Prilėksi, nes blembački, man čia daug kilometrų stumtis. Tai va, bičiuliai. Atvažiuoti iki ryčio, buvo štai va tokia kaina, oi. Nusprogo viso paspirtukas, išsikrovė ir nebegaliu toliau važiuoti, o aš esu dačinais Panemunės pradžioj, pabaigoj ir norėjau važiuoti link Panemunės šilo ir pro trijų mergelių tiltą užkilti ir grįžti namo. Ir iš tų žadėtų išsvajotų kilometrų aš nuvažiavau, tai nu čia rašo 209 kilometrai, aš nuvažiavau 27 kilometrus. Tai nežinau, gal jis nebuvo pilnai užkrautas. Žinoma, aš visą laiką realiai draskiausi ir laikiau visą laiką dugną. Zutkis laikė dugną, aš laikiau dugną, Rytis laikė dugną principė. Bet vis tiek tik tais 27 kilometrai, tai kažkaip taip. Principė tas pats paspirtukas, kaip ir mes su ryčiu testavom čia praeitą savaitę, bet tai vos negausi tas pats kilometražos ir šitam paspirtukui, tik tais greičio rodikliai yra visai kitokie, čia jau lėki kaip su mašina. Nežinau, gal jis nebuvo pilnai užkrautas, kad taip nedaug kilometrų pavyko nuvažiuoti, tik tais 27, kas turėjo būti bent. Nu, aš taip įsivaizdavau, kad su tokiu lakstymu turėtų būti bent 50 km.
Viskas, grįžau namo, paspirtukas ištestuotas, išbandytas, išlakstytas. Gaila, kad tik tiek kilometrų pavyko nuvažiuoti. Nežinau, kodėl tik tiek kilometrų. Na, bet yra kaip yra. Pats greitis ir tas visas staigumas paspirtuko tikrai geras. Gatvėje jautiesi saugiai, ta prasme, važiuoji lygiai taip, kaip su mašinom. Niekas tavęs ten nelenkia, nesijauti, kad vilktumėsi kelyje. Tai tokios įžvalgos apie šitą paspirtuką. Dabar jau gan vėlų, einu miegoti. Tai labai ačiū, kad pažiūrėjot. Tikiuosi patiko reportažas, video vlogas ir iki rytojaus.